Na, sveiki, myli žiūrovai. Dar vienas filmukas apie šilauogių genėjimą. Ir šiais metais jau pabaigsim epopėją, taip sakant, su šilauogėmis. Prie praeito video apie Duke šilauogės genėjimą gavau labai gerą, konstruktyvų komentarą, konstruktyvę kritiką. Bet žmogus nesuprato, kaip aš čia taip nugenėjau, kam čia aš nurėžiau. Va, kaip aš šitas čia krūmas Duke, kaip aš jį nurėžiau taip. Šitos jaunus ūglius, kuriuos mes paprastai paliekam, kurie buvo pasiruošę genėti, kam aš taip padariau. Tai aš padariau tai sąžininkai, sąmoningai tai padariau. Aš noriu visiškai performuoti šitą krūmą. Aš jį restartuoju, taip sakant, iš naujo, kad iš šakotųsi aš jį formuosiu naujai, nes, belekas čia išėjo. Va, derliaus aš truputį palikau, čia yra jo. Va, truputį yra, kaip ir ant gretimo krūmo. Čia irgi yra vaisiniai pumpurai. Jų yra, bet štai taip radikaliai aš nugenėjau. Jums taip daryti nereikia, čia tikrai ne, čia grinai mano buvo toks pasirinkimas. Paprastai mes šitos jaunus ūglius paliekam, kad jie derėtų. Bet kadangi man reikia performuoti krūmą, suteikti jam naują formą, naują lają, taip sakant, tai aš taip ir pasielgiau. Bet jums aiškiai to neiškomunikavau, nes mano galvoje viskas aišku, bet reikia ir jums kontekstą perteikti. Tai ačiū už argumentuotą kritiką, dar kartelį komentatoriui. Na, dabar daugiau kreipsiu dėmesį, ką aš sakau, ką komunikuoju, ką noriu savo filmukais pasakyti. Tai su šito krūmu, čia yra Blue Crop veislė, aš pabandysiu parodyti jau tą palaikomą įgenėjimą, kuris atliekamas kasmet, tvarkingai, neradikalus, nors čia irgi aš apsižiūrėjau, kad jau trumpinsiu irgi kai kurios tos jaunus ūglius, nes jie pasišakojo, jau vaisinių pumpurų nėra. Ant jų gal ir pašalo viršūnėlės. Tai va, tai tiek žinių, stengsiuosi detaliai aiškinti viską. Tai ir važiuojam. Na, štai pirmiausia pažiūrėkim, kiek mes šitų ūglių turim, aš jau neskaičiuoju, kad 8 būtų, aš maždaug jaunus stengsiuosi palikti. Tai papasakosiu apie savo, kaip sakant, planus, Matom, kad čia jų daug yra. 1, 2, 3, va čia, 4, 5, 6, 7. Vat. Tai daug jų čia yra tų jaunų, tai aš juos paliksiu. Tai dabar žiūrėkit, pagrindinis derlius šiais metais aš jau apsižiūrėjau, bus visgi ant senesnių ūglių. Žiūrėkit. Na, čia va kaip pasišakoja ir va čia yra labai daug vaisinių pumpurų. Va čia, žiūrėkit, va yra vaisiniai. Va čia va yra vaisiniai. Čia daug, tai va ir va čia va pasišakojimų yra vaisinių, tai juos aš paliksiu šitos. Čia yra kiek per tankų. Aš va taip norėsiu paskleisti. Va taip va, paskleisiu. Šitą va aš išsipjausiu. Nors jis yra jaunas, jis yra jaunesnis už šitą. Bet kodėl aš čia dabar taip jauną išsipjausiu, seną paliksiu? Dėl to, kad aš žiūriu, čia va yra jauni. Va jauni. Va čia yra jauni. Va, tai aš kitais metais planuoju šitą šaką iš viso ją pašalinti visiškai. O jos vietą užims va šitie jauni ūgliai, kurie dėrės kitais metais. Šiais metais jie nedėrės, nes, va žiūrėkit, nesimato, pašalo viršūnės. Šitam krūmui nušalo viršūnėlės. Nefokusuoju, va čia nušalo viršūnėlės. Tai aš šitą ūglį restartuosiu, tai yra prikirpsiu taip pat trumpai, kaip ir ten su Duke dariau. Na, štai pradėkim. Tai aš pirmiausia išgenėsiu smulkmę, tai kas yra labai smulku. Tai kas čia yra smulkaus? Va žiūrėkit, šita šakelė lyg ir smulki, yra, bet jinai vaisinį turi ant galo, gražu. Jinai gal ir išmaitins čia va yra saulutė, iš šitos pusės, žiūrėkit, jos lyg ir nieks per daug neužstos, ją paliksiu. O štai šita šakelė smulki, jinai yra visiškai apačioje ir uždengiama yra va šitos šakos, tai aš šitą išsipjausiu. Aišku, galima man paprieštarauti, kas čia, tu smulkmę palieki va ir čia smulkmė yra, šitą gal ir išsipjausiu. Tuomet, va žiūrėkit, va čia eina tokia raizgalinė, čia kiek matosi, va, čia viskas, nežinau, bet va čia va yra vaisinių, tai aš gal pasielgsiu taip su šita. Ir va čia va lenda vaisinės, čia va, viskas yra labai susipinę. Tai aš galbūt pasielgsiu taip, kad aš šitą išpjausiu, nežinau, ar čia geras pasirinkimas, negeras, bet taip padarysiu. Tada, žiūrėkit, išpjausiu ir va šitą
va šitą. Jisai eina prie šito va jauno ūgliuko, aš jį paliksiu kitiem metam, ne? Jam va irgi viršūnėlė pašalo, tai aš jį trumpai va taip prikirpsiu, reiškia, kad jis šakotųsi, o šitą aš pašalinsiu smulkmę. Bet šitas eina į šitą pusę, čia lyg ir kol kas jam laisva, nors taip, jisai labai žemai, nors nežinau, gal žinokit, aš tą smulkmę visgi išsipjausiu, va. Smulkius išpjaustam, viskas. Pagal chrestomatinį, taip sakant, pavyzdį, rekomendacijas, va, šitas eina visiškai, žiūrėkite, jis visiškai bus užtemdytas šitos šakos, visiškai apačia. Viskas lauk. Šitą ūglį, nueina jis į vidų, net nežinau, aš pabandysiu va šitą va taip atlenkti gal, va, kad jie taip stipriai nesikirstų ir tada jį paliksiu. Toliau, žiūrėkite. Va šitas šakojasi, bet ant viršaus ar yra vaisiniai? Žiūrim, stambus, lyg ir yra. Šitas lyg ir nušalęs. Laukit, čia kažkas pasidarė, nušalęs. Jums nesimato, bet man matosi akimis, kad nušalęs yra. Tai, o štai šitas jo kaimynas gal ir dėrės. Va šitas va kaimynas dėrės, aš matau iš viršaus, šitas panašu, kad ne. Tai aš gal padarysiu va taip šitą. Aš sąmoningai taip darau, ne, pas jūs gali nebūtų tokios situacijos, aš sąmoningai tai darau, kad jis šakotųsi. Kaip sakau, va žiūrėkit, derliaus va čia bus ant šito jauno, žiūrėkit, va kiek derliaus yra. Ant va šito va kiek derliaus, ant va šitų va daug derliaus, čia va tik tai pašalo irgi, pašalinam. Va, tai čia aišku yra dar smulkmių, tai va smulkmes galim išsikirpt. Išsikirpam smulkmes. Smulkmę šitą. Čia va toks gražus pumpuras, žiūrėkit, stambus. Tai va ir šitą pašalinsiu. Kitais metais aš išsipjausiu šitą šakelę, tai dėl to, taip sakant, aš čia per daug ją nesirūpinu. Ir va šitą va čia eina į stulpelį, jinai čia nėra prasmės. Štai, dabar šitą, kaip aš sakiau, čia yra per tanku, tai šitą aš išsipjaunu visiškai. Ir paskui va taip pririšiu, va taip, kad nesikirstų, kad va būtų jinai tarp šitų šakų. Kažkiek bus gerai, o kaip sakiau, paskui aš kitais metais išsipjausiu visą šaką, nes va yra galingas ūgliukas. Taip, kadangi šitą, žiūrėkit, šakojasi, va taip, tokia kaip ragano šluota mini, ir nušalusios viršūnės čia nieks nedėrės, aš irgi šitą ūglį, aš jį restartuosiu. Aš jį pripjausiu, tegu jisai šakojasi, tegu iš naujo šakojasi. Šitas va ūgliukas irgi, žiūrėkit, nušalosi viršūnė, jis nedėrės šiais metais, visiškai va, ilgai nušalęs. Tai mes jį irgi restartuojam. Taip, čia per tanku yra, čia tikrai yra per tanku, bet, paliksiu kol kas, va, šitas va eina iš vidaus, jisai aišku su derliumi, va šitas va, žiūrėkit, kaip gražiai, net nežinau, ką čia daryti, bet jis visiškai viduj, išsipjausim. Tak, va šitas irgi yra viduj. Jis su derliumi, bet jis, matot kaip, labai jisai čia, va, čia labai tanku yra. Bet aš kol kas paliksiu, žiūrėsiu, kas bus. Kaip sakiau, aš jį va taip atlenksiu. Va. Gal nebus taip tanku. Truputį išlankstysiu ir gal bus gerai. Tai va, šitą išsidvejinimą, ar palikti ar ne. Čia viršų lyg ir tokie stambesni truputį pumpurėliai, jie gal ir dėrės. Tai šitą aš paliksiu. Va šitą, žiūrėkit, raganos šluota. Pašalo viršūnės ir toks, žiūrėkit, galingas kaip vilkauglis, galima sakyti. Tai šitą aš irgi restartuoju šitą ūgliuką, nes jis nedėrės vis tiek. Ta prasme, jis turėtų dėrėti šiais metais, bet jis nedėrės, nes nėra ant jo vaisinių pumpurų. Viskas, kas eina, palaukit, jums nesimatys, o viskas čia šitie yra visi vegetaciniai. Tai aš taip ir padarysiu. Vėlgi sakau, sąmoningai taip prikerpu. Normaliom sąlygom aš to nedaryčiau. Jeigu ant jo viršūnės būtų vaisiniai pumpurai, aš to nedaryčiau. Jeigu ant jo viršūnės būtų va taip, žiūrėkit, čia šitie stambus, jie yra vaisiniai, va čia jie yra vaisiniai, jie va atsikišę yra nuo stiebo truputį, tai yra vaisiniai. O štai va tokie va, aštrus, smulkus, palaukit, va, čia nesimato va, aštrus smulkus, čia yra vegetaciniai ir jie nedera, tai aš tada, va šitas jis tokių neturi, žiūrėkit, jis vien turi vegetacinius, va, vien lapai. Jie atsikišę, bet jie aštrus čia yra ne vaisiniai, aš sakyčiau, čia yra vegetaciniai. Tai aš visgi jį priimu sprendimą nukirpt.
čia va, žiūrėkit, čia pašalusi viršūnė, išdžiūvusi. Nu tai prikirpam tą viršūnėlę kažkaip. Oi, na ir viskas. Pažiūrėkit, irgi šakojasi alderagano šluotas, bet jisai viršuje turi derliaus. Tai aš jį paliksiu, tegu kitiem metam, tai yra šį sezoną man jau bus derlius, tegu jisai dera. Taip, čia pažiūrim, žiūrėkit, kaip čia daug šakojasi. Tai va, žiūrėkit, čia va, praeitais metais nuderėjo, va, matot, nuderėjo ir viskas. Ir čia išdžiūvo viskas, nedera. Все, šalinam šitą, nereikia. Čia yra per tanku, bet aš čia toj atlenksiu, į kitą pusę truputį palenksiu. Ir nebus taip tanku. Taip, nu, va, smulkės šakelės galima pakarpyti kažkiek. O kitais metais, nes čia va, šiaip čia jaunas gana ūglis, žiūrėkit. Čia va, bordinė, čia tokie žievė tik pradėjo daryti. Čia kokius 3 gal 4 metų ūglis. Va, jisai jaunas, aš jį norėsiu išsaugot kitiem metam. Tai aš jį atlenksiu į save, va taip, atlenksiu į mane. Kažkaip va čia koliuką aš pastačiau, pririšau, bet dabar žiūriu, kad ne, reikės dar labiau atlenkti. Nors jisai iš tikrųjų žiūri į kitą pusę. Na, čia aš jau už kadro kažkaip prasėsiu. Išlankstysiu, gal paskui jums parodysiu. Na, ir iš esmės, ne iš esmės, žiūrėkit, šitas irgi pašalusi viršūnė. Va čia pašalė, o kaip nefokusuoja jums. Va čia pašalusi viršūnė. Tai aš šitą irgi, jisai nedėrės. Palaukit, apžiūrėsim su jumis. Ar yra pumpurų vaisinių, kaip prastai fokusuoja, gaudo foną, gaudo. Va, nedėrės jisai, tai aš galbūt jį irgi trumpiau taip prikirpsiu, tegu jisai iš naujo pasišakoja. Pasišakos, šį sezoną jisai išsišakos ir jau kitais metais man čia jis turėtų dėrėti. Na štai ir viskas iš esmės. Taip va, atliekam kasmetinį palaikomą įgenėjimą. Čia ūglių, žiūrėkit, irgi bliukropas. Neprileido, iš žemės nedavė kaip čandleris. Čia vat, neseniai Facebook'e kažkas rašė, kad vat, čia neleidžia ūglių iš žemės. Neleidžia, pavyzdžiui, čandleris tai yra jo ypatybė. O bliukropas, nu nežinau, turėtų leisti, bet va pas mane, pavyzdžiui, neišleido. Leidžia iš šitų va, šakusenų. Tai aš kitais metais šaką kirpsiu irgi ant kelmelio tokio, stubrelį paliksim jam, ne? Ir iš miegančių pumpuro gal šaus kažkas tai, ne? Va tokie dalykai. Tai tuoj dabar pabandysiu už kadro išramstyti, tai yra ištampyti ir parodysiu jums, kas man išėjo. Na štai, žiūrėkit, kas išėjo iš viršaus. Gal taip nesimato iš viršaus. Pabandysim su jumis va taip. Va. Va taip. Nežinau, kiek čia. Ištampiau, žodžiu. Šitos dar neatlenkiau, koliuko neradau dabar. Nu, bet atlenksiu va taip truputį daugiau, kad nebūtų per tanku. Nu, šiaip bendrai šitas va. Truputį jisai čia trukdo, visiškai krūmų vidų auga, bet nu tegu dabar auga, nes kaip sakiau, kitais metais šalinsiu. Va šitą tai bus gerai. Va ir šitą atlenkiau, tą kryptim, kur jisai natūraliai auga, va čia matosi. Tai va, tai pabaigėm epopėją su šilauogėm šiam sezonui, tikiuosi buvo naudinga. Tai priminsiu, kad čia aš radikaliai nugenėjau va taip visus, kurie buvo pasiruošę dėrėti tam, kad visiškai restartuot krūmą. Plus aš nemačiau ant jų derliaus, arba jo buvo visai ten mizeris, truputį aš derliaus palikau, kaip sakau, va. Jis yra kažkiek minimalus, bet aš visas jėgas šį sezoną skirsiu krūmo performavimu, nes čia beveik nieko nėra iš tų ūglių. Va, čia truputį irgi teko, važiuokit, net 5 ūglius teko restartuoti, nes tai pašalo. Taip sakant, tai nėra to vaisinių pumpurų. Čia va, labai geras derlius bus ant šitos šakos, labai geras ir ant anos. Tankoka, tikrai tankoka. Na, bet tegu būna, gal pasidžiaugsim, ten bus smulkesnė uoga, bet pasidžiaugsim. Taigi, ačiū už jūsų komentarus. Konstruktyvią kritiką skaityti visada yra malonu, nes į argumentus galima surasti kontrargumentų. Ne? Tokie dalykai netgi padeda tobulėti, darytis geresniam, taip sakant, ir gerinti kokybę. O jeigu argumentų nėra, yra tik emocijos, tada jau su kontraemocijom yra sunkiau. Ne? Su jomis nepasiginčysi ir nepatobulėsi. Tai tikiuosi, kad buvo naudinga. Tikiuosi, kad laikas su mano šilauogėm neprailgo. Gero jums genėjimo, gero jums derliaus. Iki kitų kartų.